Tech inžinerinės varžybos tai vienos didžiausių inžinerinių varžybų visoje Europoje. Šiandien susirinkę dalyviai spręs įmonių pateiktas užduotis ir konstruos įvairius inžinerinius sprendimus bei tirs atvejo analizės užduotis ir bandys realizuoti savo idėjas teoriniu būdu, paruoštami prezentaciją. Šių inžinerinių varžybų tikslas yra suvienyti studentus, universitetą ir kad studentai galėtų išbandyti savo jėgas inžinerinėse užduotise. Pateiktos užduotis taip pat leido studentams pasižymėti, kadangi vienais metais netgi reikėjo sugalvoti, kaip būtų galima sukonstruoti skraidantį kamuolį, kuris pats save įsimestų į krepšinio lanką. Šiais metais davėme vieną, pavadinkime taip, iš aktualių temų. Tai yra sukurti sprendimą, pasverti judantį objektą. Pritaikomumas šito daikto yra tai, kad keliuose labai dažnai važiuoja transporto priemonė su viršsvoriu, kurio pasėkoje yra gadinama kelių infrastruktūra. Studentai turės tokį pat iššūkį pabandyti sukurti sprendimą važiuojančio modeliuko, kur pasvertų iš, kaip sakant, nelabai tam tikusių daiktų, bet pažiūrėsime, kaip žiūri kūrybiškai studentai į šitą daiktą. Mes nusprendėm dalyvauti, nes tai yra vienas įdomesnių KTU rengiamų renginių. Įdomu pamatyti, įdomu sužinoti, įdomu konkuruoti su kitais, pasitikrinti savo žinias. Ir yra tas noras sudalyvauti, dar kol esam KTU studentai, pasižiūrėti, kaip viskas vyksta, kaip viskas yra daroma ir sužinoti kažką naujo bei parodyti savo įgytus įgūdžius universitete. Tokiuose renginiuose labai didelį privalumą duoda mum, kadangi mes jaučiam pulsą visos bendruomenės ir tiek, kur naujos technologijos krypsta, tiek ir jaunimas, ką mėgsta daryti, kur linkia daryti. Taip pat ir tobulėti, kad tas tobulėjimas žmonių nesustotų, neapsiribotų tik tai universitetu, bet tai būtų tik tai pradžia jų tolimesniai karjerai. Šis renginys sudomino savo visų įvairovę, galima konstruoti daug ir tikrai man pačiam asmeniškai patinka sukurti kažkokį produktą. Norim pristatyti save, savo sugebėjimus, parodyti, kad galim reaguoti į tam tikras situacijas. The protection of records is essential.